Laida pristato. Teisėjas futbolo rungtynių metu, skubėdamas netyčia vietoj geltonos kortelės, ištraukė ir parodė žaidėjui prezervatyvą. Iki rungtynių pabaigos nei vienas žaidėjas daugiau nepažeidinėjo taisyklių. Plačiau miestelio naujienas aptars Palytikių klubas. Labas kolegė, kas geresnė jūsų lizdelyje? Kokiam dar lizdelį? Sėdime šiandien lizdelį, o narve, taip kad prašom klaus teisingai. Na tai kasgi tame jūsų narvelyje naujo? Nauja? Kažką labai nauja nieka. Nu nieka. Keista, juk negali būti taip, kad nebūtų naujienų. Ai, naujienų? Buvau užmiršus dar vienų naujienų. Nekantrauju sužinoti, kokia gi ji? Kokia? Labai paprasta ir tiesą sakant, nekokia. Ir kas gi nutiko? Agi taip, kadangi panevėžiečiai nemoka kultūringai važinėti su mašinam ir laikytis kelių eismo taisyklių, tai mieste bus panaikintas visų šviesoforų lentelas su žalia rodykla. Ką jūs sakote, negali būti? Nu žinoma, ne visur, dar tik vienoje sankryžoje pradžiai. O kokioje sankryžoje? Nu va toje rekonstruotoje naujoje pramonės ir Janonių gatvių sankryžoje. O kodėl čia taip nuspręsta? A todėl, kad par mum visi gyvažiuoja kaip be razumiai. Nesvarbu, kad raudona dega, suka visi dešinė, net nebepralaizdami tų, kurie važiuoja per žalių šviesų. Par mumgi visi gudrus, kad net nėr kų pasakyt. Na jūs teisi, ir aš pastebėjau, kad labai jau daug nekultūringų vairuotojų, lendančių daryti dešinį posūkį ir nebepraleidžiančių važiuojančių degant žaliam šviesoforo signalui. Tai va per tokius atsiprašant visokius. Ir normalus vairuotojai dabar galas stovėti, tenkant raudinam šviesoforo signalą ir negalės pajudėti dešinėjim. Nu taip jiems ir reikia. Bet čia, kolegė, tik viena sankryža. Eksperimentas, ar ne? Koks eksperimentas? Visai rimtas dalykas. O kas atsakingas už eismo saugumo mieste? Nu kas? Už techninę eismo reguliavimo priemonių priežiūrą rengimą atsakinga miesto savivaldybė. Tai va, jinai jau parengė planų, pagal kurį bus rekonstruojamas ir kitas miesto sankryžas su šviesoforais. Tai norite pasakyti, kad šis procesas mieste plėsis? Va būtent, dabar tai žinosite, kad reikia laikytis taisyklių, tada nieko nebus, o dabar šiai jums ir nuobauda. Beje, kolegė, o kam reikalingas toks drastiškas eksperimentas? Klausyk tu dar kartu, čia ne eksperimentas, o tikras dalykas, a jis reikalingas dėl to, kad mūsų berazumiai, sukdami dešinėn, traiško pėsčiuosius. A jisgi nesupranta, kad nors ir žalia lenta yra, vis tiek reikia pėsčią jį pralaist, jamgi pėstysis kliuvinys, tik daužo jas kaip kėglius gyvisi. Tada suprantama. Teisingai girdėjau, kad padaugėjo sužalotų pėsčiųjų perėjose. Gal žinot ir teisingas sprendimas? Tai va, per tokius kėglininkus kintės ir kiti vairuotojai. A tai neiškia, kad mieste padaugės ir kamščių. Nu bet kitos išeitės nėra. Patys šoferiukai prisidirba ant savo galvas.